Sveiki, iš tėvai paprastai studijos, sakau aš, tėtis Simonas ir šį kartą dar viena vasariška tema apie tėvystę, gyvenimo džiaugsmus ir kaip rasti ir auginti tos ryšius su jau suaugusiais savo vaikais ir kartu su manim studijoje apie viską turbūt, nežinau kur nuvestas kelias, nuostabi pora, turbūt visiems žinoma pora, tėveliai. Ir seneliai jau, Inga ir Arūnas Valinskai. Tai ačiū labai, kad atvyko tarp savo darbinės vasaros, radot ir mums vietelę. Ir iš karto, aišku, laida apie tėvystę čia mūsų, bet jūs atvykot kaip sutoktiniai. Labai džiugu, kad kartu atvykot ir retai jūs matau kada, ar net neatsimenu, ar esu matęs. Bet norėčiau paklausti, kaip tą ryšį, kaip va, tą santoką išsaugoti, kai dabar... Nu, man atrodo, dabar žiauriai populiaru yra tiesiog paimti ir eiti skirtingais keliais ir žiūrint į visuomenę tą mūsų, ne, grėtinėlę, jie visi nu, požiūrėjai pasikeitė čia. Kaip pas jūs, kaip jūs įsaugot ir kaip tai pavyksta gal? Nežinau, kas pradės, kas mėg. Kas pirmas? Ačiū. Iš ties, šitą klausimą girdžiu dažnai ir girdi, manau, dažnai. Sakykit tą receptą tos sėkmingos santuokos. Dieve, nėra tų receptų. Nėra užrašomo ar kažkokio pateikiamo kam nors recepto. Kiekviena šeima turi susirasti savąjį. Tai, kas tinka vieniems, visiškai netinka kitiems. Tai, kam vieni žmonės turi kantrybės vienos šeimos, kitos neturi visiškai. Tai požiūrių skirtumas gali būti visai. Ir kaip tą vieną receptą parašyti? Būkite tokie ir viskas bus gerai. Jeigu reikia surasti apibūdinimus, aš sakau du paprastus. Kantrybė, tolerancija. Atlaidumas. Vat jeigu laikysitės šitų trijų dramblių, visa kita bus labai paprasta. O jeigu jūs žaisite savo ambicijomis ir tik asmeninėmis ir tik savo, tada jūs lakstysitės kas trečią dieną. Ir visi kita šeima, visi kita patalą. Ir galbūt jums ir bus gerai. Aš labai abejoju, ar tai yra gerai vaikams. Aš tai manau pirmas dalykas, ko nereikia daryti, tai kategoriškai nereikia klausyti visų tetų ir giminaičių palinkėjimų, kurie yra išsakomi vestuvių dieną. Banaliausi dalykai, kai skamba. Žinokit, gyvenimas kartu, vaikai, tai nėra žiūrėjimas vienas į kitą, tai yra žiūrėjimas viena kryptimi. Kai klausai tokių blėnių, atrodo, kad va, šitą išgirdai, įsisavinsiu ir visą gyvenimą gyvensiu. Taip nebūna. Taip niekada nebūna. Ir žmonės, kurie iš įvairiausių knygų, iš kažkokių pasisakymų, iš poezijos, ištraukia tam tikras citatas ir įsivaizduoja, kad tai bus jų meilės ilgamžės ir visą gyvenimą trunkančios meilės receptas, jie labiausiai klysta. Už tai, kad... Gyvenimas šeimoje kartu yra visų pirma darbas, kuriame niekada nebūna atostogų. Ir lygiai taip pat ne tik gyvenant kartu, bet ir auklėjant vaikus. Tai šitoje vietoje, žinokit, aš esu daug kartų minėjęs, bet kadangi yra labai geniali mintis, tai galiu pakartoti savo pasakymą. Jeigu aš žinočiau laimingo šeimos receptą, tai aš kasmet, ko gero, gaučiau Nobelio taikos premiją. Kasmet, neišvengiamai. Bet kadangi tokio nėra, tai belieka prisiminti tik tais Anos Kareninos pradžią, kad visos šeimos laimingos vienodai, o nelaimingos visos kiekviena atskirai. Čia lygiai tas pats. Dėl darbo. Aš irgi dažnai labai vartoju šitą apibūdinimą santokos, kad tai yra darbas, bet visai neseniai paskaičiau ir netgi nepamenu kurios, bet kažkurios iš pakankamai ryškių merginų, moterų pasakymą, koks darbas, palaukit, kokia nesąmonė. Aš nenoriu dirbti šeimoje, aš noriu džiaugsmo šeimoje. Tai aš manau, kad turint tą galvoje, jeigu mes tokį santykį turime ir tokį požiūrį, todėl mūsų irimas santuokų ir yra toks dažnas. Jeigu tu nori tik džiaugsmo, viskas turi būti labai lengva, paprasta. Jeigu tai yra darbas, aš išeinu iš šito darbo. Aš nenoriu jo sunkaus dirbti. Parašai pareiškimą ir išėjai. Sunkius darbus dirba šeimoje auklės bei namų tvarkytojos. Aš nenoriu dirbti, aš noriu džiaugsmo. O sveikinu.
aš irgi noriu džiaugsmo, bet tai džiaugiasi visą laiką tik idiotai. Turbūt, ne, bėda ta, kad bendros ateities ir bendro vienas kito mylint, gerbent gyvenimo kūrimas yra labai labai sunki kūryba. Ir jeigu žmonės įsivaizduoja, kad sukurti eilėraštį, sukurti kažkokią baladę, sukurti romaną, sukurti dainą, dar kažką yra labai lengva, tai gal tegul jiems taip ir atrodo. Bet reikia žiūrėti tai kaip į dviejų žmonių bendrą kūrybą. O aš manau, kad pati didžiausia problema yra ta, kad šiais laikais labai nemaža dalis, ypač jaunimo, į būsimą savo vestuves ir santoką žvelgia kaip į dar vieną eilinį vakarėlį, kuriame galės pasitūsinti su draugais. Mhm. O žmonės, kurie yra pažįstami visuomeniai, jie žvelgia dar į vieną progą pasididžiuoti ant žurnalo viršelių. Jiems nėra atsakomybės tos, sakysim, kad šeima yra kažkas, kad ir kaip sunku būtų, kad ir kaip visko būtų, bet tai yra kažkas švento. Nes šiaip šiais laikais gal tas jaunimas į viską labai nori daug lengviau, į darbą, į viską žiūri daug lengviau, viskas turi būti greičiau, pinigai greičiau, tai turbūt ir tai santokai, nu tai aš noriu tik džiaugsmo, žinai. Ir dar vienas, vat aš norėčiau, dar vienas trendas paklausti jūsų nuomonės, nes, nu vat, gali šeimos laimingos, kada laimingos, bet dabar yra toks trendukas, kad neva nereiktų susilaukti vaikų, kadangi žemė ir taip neguminė, ir vat mes poroje gyvensim be vaikų, nes jų, nu, mes saugom žemę. Ir Nu, tai labai populiarėja. Tai kaip, vat, ar jeigu tu jau pora, ar jau mes turim būti būtinai tėvais, ar mes galime ir nebūti jais, ar čia duotybė mums? Žinokit, aš kažkaip tai gal ir neturėčiau iš to sakyti, nes aš jau nebejauna, bet aš nepritariu 100% šitai pozicijai ir šitam požiūriui, bet kažkiek lengvai... Aš galvoju, kad vis dėlto tėvai gimdydami vaikus ir besilaukdami jų turėtų daugiau mąstyti apie tai. Nes tai negali būti, na, bet visi susilaukia taip, nes tai užprogramuota mumise. Jeigu sukūrėme šeimą, reiškia, turi būti vaikai, o kaip kitaip. Bet tas pasiruošimas vaikui, ir mes patys to nedarėme, mes patys plaukėme su šita srove ir taip gimė mūsų vaikai ir mes jų ir norėjome. Ir kai ilgesnį laiką negalėjome susilaukti, irgi labai išgyvenome šitą, bent jau aš nežinau kaip Arūnas. Man tai buvo smagu. Pakankamai ilgai laukėme pirmojo, nu, tai ne tiek buvo ilgai, bet vis dėlto ta atsakomybė ir tai, kad jaunimas dabar daugiau apie tai galvoja, Aš tiesiog sveikinčiau tai. Mm-hmm. Tiesiog labai trumpai ir lakoniškai. Aš tikrai nemanau, kad nu, neįprasmin save žmonės niekaip kitaip, tik tai susilaukia vaikų. Kad užprogramuota mumise yra, aš visiškai sutinku, žmogus ir gimsta tam. Bet jeigu jis daugiau pradėtų galvoti, aš manau, kad jisai sumastytų daug dalykų ir šitas vienas, kad galbūt gyvenimas įmanomas ir tikrai neprisigimdant keletos vaikų, jisai gali būti. Ir aš nemanau, kad tai yra nepilnavertės kažkokios tai šeimos. Aš taip kategoriškai tikrai nevertinčiau. Mhm. Apie tai, ką kalbėjo Inga, iš tiesų, tai mes esam visų pirma gyvūnai, tai yra homo sapiens, tai visiškai paprasta ir aišku, ir fiziologiniai dalykai mums visiškai nesvetimi, kaip ir bet kuriems kitiems žinduoliams. Bet mes esame ir socialinės būtybės, ir mums ko gero reikėtų atsižvelgti tai, kad mes ne tik turim patenkinti savo fiziologinį, sakysim, kai kurios poreikius fiziologinius, bet iš tiesų mes galime atsižvelgti į tai, kad žmonių, aišku, žemė, Dar mūsų išlaikys labai daug ir ilgai. Lietuvoje ypač. Lietuvoje taip, bet tai dar ir į Marsą jau ruošiamės kristi, ir į Mėnulį jau Artemidė ruošiama ir visur kitur. Bet aš manau, kad kaip sociologinės, socialinės būtybės mes galime dažniau pagalvoti apie tai, kad yra tiek daug jau gimusių vaikų, kurie neturi tėvų, Ir jeigu tu nori turėti savo vaiką, nebūtinai jis turi būti fiziškai tavo. Jis gali būti tavo įvaikintas ir tavo užaugintas ir išauklėtas. Tai šitoj vietoj, kad ir kaip žiauriai beskambėtų, bet būtent su šia intencija rusų kariuomenė vagė ukrainiečių vaikus, kad juos perdarytų, juos perlydytų. Jie paima, kaip sakysim, švino alavo gabalėlius ir perlydo į kitą.
kaip kitus kareivėlius. Etiketė uždeda po to. Taip, taip, taip. Tai, bet galimas ne tik toks neigiamas požiūris į tą dalyką, bet ir teigiamas, kai žmonės tiesiog yra nemažai šeimų, kurios negali susilaukti vaikų ir, ir šioje vietoje aš labai labai sveikinu netgi ir jaunimą, kuris gali tai turėti, gali tai daryti, gali gimdyti vaikus, bet nusprendžia, kad gal mes savo vaikais pavadinsime tuos, kurie jau nebeturi savo tėčių ir mamos. Tai aš visiškai labai blaiviai žiūriu į tą visą dalyką ir labai labai sveikinu. O jūs, kai buvot jauni, draugystės pradžioje, turėjot kažkokią iliuziją, svajonę, kokią šeimą turėsit, ten kiek vaikų turėsit ir panašiai, pasvajodavot kažkaip ir kaip šiaip tos svajonės, ar jos vertos pradžioje svajoti, nes po to labai gali sugriūti? Ko gero, žinokite, ne, ar gal tu tavo atmintis geresnė, gal tu pameni, bet mes tikrai nekūrėme ir neribojame savo skaičiaus kažkokio, būtinai norėtume, tarkim, 5 vaikų. Nes, na, mes galbūt netoks instinktas mūsų abiejų tėviškai stiprus, kad mes norėtume tokios didelės šeimos, bet aš, man tikrai žavu, aš labai su gražiai žiūriu į jauną šeimas, kurios atostogų metu mes daug keliaujam ir mes matome, kaip jie keliauja su 3 vaikais. Ir dar sugeba šypsotis. Aš pažiūrėjau savo vaikams, aš esu tas, kur su 3, su visais buvau tėvystės atostogų, esu tas biškiai kitoks tėtis nestandartiškai ir aš savo vaikams liepiu visą laiką, kai su manim eina šypsotis, kad jie visi galvotų, jog mes labai gerai gyvenam taip, kad visi turėtų tai. Variantas. Tai va, čia gali būti, žinokit, kad buvo vieni iš tų, kurie tiesiog šypsosi. Nes... Ir aš iš tikrųjų su pagarba labai žiūriu iš tuos tėvus, kurie ryštasi tą daryti ir aš manau, kad ir Lietuvos tėvai kur kas dažniau keliauja jau su mažais vaikais. Mes to tiesą sakant nedarėme. Darėm, nu kaip? Nu, kada? Tai kai jau pirmą kartą išsivežėm pirmą sūnų, kai jam buvo 6 metai. Taip. Kažkur tai. Netgi nebu, nes mažyliui buvo 8 mėnesiai. Tai mums į galvą neteidavo, kad su kokius, sakykim, neturinčių metukų vaikų jau galima kažkur keliauti. Dabar žiūrėkit, to sėdynėse sėdi tėčiui, mamai ant krūtinės, tokie mažiai visai dar tik tai išsiritę. Ir jie kažkur tai keliauja. Tai aš tai sveikinu iš tikrųjų. Aš manau, kad vaikams tai yra labai gerai. Tiesą sakant, nežinau, kaip tai tėvams yra. Ypač lėktuvų kaimynams. Ypač lėktuvų kaimynams. Va šitą ir pagalau, nes turėjom iš Londono į Kiniją skrydį 13,5 valandų, tai po to ėjo visi man, o aš buvau su nešia žmona, metukų vaikų ir 2. Tai nu, buvo visko tikrai, bet man ir nepatinka, kai vienas keliauju, tai aš dabar, pavyzdžiui, stengiuosi vis laik bilietų su vaikais pirkti kažkur galę, kad tikrai niekam Taip. Nesudaryčiau, nu, nes dėl to nekeliauti nenoriu, man atrodo, kad ir aš sakau, kad maži vaikai tai nereiškia, kad jie neatsimins, bet ta emocinė, visas ryšys, kuris yra atostogų metu, tėvai atostogos yra kitokie. Žinai, mama gali dainuoti čia bet kada, kuri nedainuoja. Ir sako, ir tada vaikai biškai kitai pamato. Bet šitai vietoje aš tiesiog siūlyčiau pagalvoti ne alternatyvą, bet tiesiog galbūt kitokį variantą. Jeigu vaikams ir tėvams, ypač, gal atvirkščiai, gal jeigu tėvams patinka keliauti su vaikais, nes vaikų atmintis, kiek aš pamenu, ten jau. Ta jau, kuri lieka, yra nuo 3 metų. Liktai. Nieks nežino šiaip. Na, bet taip laikoma. O kam belstis 13 valandų kankinant save, vaikus ir kaimynus lėktuvų, kai Lietuvoje, ypač vasarą, yra tiek nuostabių vietų, kur galime nuvažiuoti, galim, sakysim, vieną savaitgėlį pagalvoti, vat, nu, neskrendam mes į tą Kiniją 13 valandų, kur keičiasi laikas ir dar kažkas. Važiuojam, apžiūrim šiandien, sakysim, ten Švėkšnos bažnyčią, apžiūrim Aukštumalos pelkę, nakvojam Šilutėje, po to pervažiuojam, nakvojam Mažeikiuose, ten yra... Kodėl šito net, kam belstis velnė žino kur, vien tam, kad užsidėtum, aš su vaikais buvau Kinijoje. Tiems vaikams ta Kinija, grabė jie matė tą Kiniją. Aš tiesiog apsiginti iš kart norėčiau, nes tai buvo žema, o Lietuva apkeliavęs su viską prašė 60 dienų, kiekvieną vietelę, kur su mažais vaikais galima būti gyventi, viską esu prašęs. Taigi adresu, biškai, ne, čia apskritai. Apskritai tuo, kadangi aš nežinau, kiek jūs vietų lankėt ir aprašėt, bet galiu pasakyti, kad manau, kad esu lankęs kokius 2, minimum 3 kartus daugiau, nes mes koncertavom visuose praktiškai kolūkių ir miesteliuose dar nuo 1986 metų. O beveik kaip gimiausi, tik mano metų. Taip, tai
Tai būdavo ten visi Deltuvos, Dainavos, praktiškai, kaip pasakytume, bet kurį miestelį, aš daugmaž pasakyčiau, kuriame rajone jisai yra. Ir tų vietų iš tiesų yra tiek ir tiek nematytų, Aha. kad galima vėl važiuoti iš naujo ir prarašytumėt kitą knygą. Aš visiškai Dar plus 60. Dar. O kiek pats keliavai su vaikais tom vietom? Aš tuo metu, kai reikėjo su jais keliauti, dėja ir keliavau pa jas koncertuodamas. Tai va čia toje vietoje mano tėvystė nebuvo pavyzdinė. Ne, tai, kad tėvai, sakykime, nori ir į Kiniją nuskristi, tai nieko nėra blogo. Gal jie tų vaikų palikti, kam neturi? Oi, tikrai šiais laikais, tai žinokit, jeigu jau, žiūrėkim taip makabriškai, jeigu jau gali palikti savo keturkojus augintinius, tai vaikus tikrai yra sikur. Eki, žodžiu, jisai kategoriškas, jis juokauja, ne aš viskas labai, aš jau per tie gyvenime matę, jau suprantu ir Arūno, žinai, net negyvendamas humorą, tai aš tiesiog, nu, darbelis neišlengvųjų, tai ir ta vystė, ir ta santoka. O jūs atsimenat kokį nors įvykį, kur baisiai buvo jūs sukrėti ar pridarė vaikai taip, kad, nu, buvo daug streso, daug panikos ir man tam pačiam Tailandė, aš tikrųjų pamečiau va pats kaltas, nusivedžiau mažą vaiką į olą, kur tikrai nereikėjo ir jį pamečiau oloj. Ir nu viską, aš tai esai buvau prakeikęs įvairiausiais būdais ir daugiau aš jokias olas tikrai neįsiu, nesvarbu mažiai ar dideli. Man tas įvykis va. Ar jūs turit? Kiek laiko ieškojot vaiko? Ten labai gal nežinau, viskas tiek įsitempė, kad buvo labai baisu ir ten atrodo lakti tai tos duobės ir atrodo, kad jis visur gali būti. Tai jis tiesiog tupėjo, nes ir tiek. Kažkaip bet buvo labai baisu. Tokių drastiškų šia prasme iš tikrųjų, kad, nu, aš manau, kad tėvam tikrai turėtų išsigasti, gal ir nebuvo. Jis dabar šiaip labai visko bijo, tėvai. Nu, visur lakstos, jis nuseniau išleidžia vaiką, uždeda traktą, jis ten grįžta, pavalgo, susitepa sumuštinį. Dabar, nu, čia kaip tai vaikas vienas laukia, kiek jie metų? 9 ir jis vien? Nu, man atrodo, kad biškai yra viskas perpūsta, tai vat galvoju, gal ta situacija, kur jums nebuvo, dabar sakytų, oi, tokia situacija. Galiu pasakyti tik tiek, kad labiausia ir didžiausia šoka įvarydavo vaikai močiutei, Ingos mamai, kadangi jinai daugiausia prisidėjo, kol mes koncertuodavom savaitėm, iš savaitės į savaitę, ten būdavo, kad 2-3 savaitės koncertuoja non-stop, grįžti keliom dienom namo, Klaipėdą, kadangi Inga tada jau gyveno pas savo mamą ir augino Arūną, tai atbūnė toks kaip kalėdų senelė su dovanom vaikui, su dovanom uošvieniai, su dovanom žmonai, grįžti 4 dienos ir vėl išvažiuoja. Tai tų didžiausių šokų, ko gero, yra įvaręs vyresnėlis būtent močiutei. Ne už tai, kad ten buvo kažkas tokio antgamtiško arba blogo, tiesiog jos kitaip reaguoja. Močiutės, tai taip, joms gyvis. Taip, o man tai labiausiai, ko gero, vienas iš tokių smagiausių atsitikimų, jų daug yra buvę, bet jie dažniausiai tokie teigiami, kai mes skridom su Darim Lukoševičiu, mano kolega ir jo duktė buvo tokiu pat 6 metų ir mūsų sūnus buvo 6 metų į Jungtines Valstijas ir mes keliavom nuo viršaus į apačią iki pat Majamio ir kaip dabar pamenu, kad sakėm, vat jau kai grįžinėsim atgal, ten kokias 2 dienas prieš mūsų skrydį į Europą, grįžtant, užėsim į tą žaislų krautuvę. Įsivaizduokit, tais laikais mes ten nelabai ką matę. O vaikas užbėga, sulaukęs, jis laukia. Ir kada mes keliaujam žemyn, paskui viršun ir jau užeina į tą parduotuvę. Toys R Us ir ta parduotuvė kaip mūsų Akropolis, tokio dydžio ir ten lentom, bet tik žaislai. Ir tu pamatai, kaip panašiai kaip šitam filme animaciniam ledynmetis, tas voveriukas patenka į gilių rojų. Tai jis tai... Ir rinkis, ką nori. Bet, nu, vieną daiktą kažkokį. Ir turim vieną valandą. Turi valandą ir rinkis. Tai vat man tas labiausiai įsiminė. Emocinis tas. Emocinis. Ne tai, kaip mes jį stebim, bet kaip jisai pats, jisai... Vat čia... Čia yra rojus ir aš jį patekau. Tai vat man tas labiausiai įsiminė be visų kitų dalykų, bet čia tas vienas iš to. O kaip jūs, nu, gal kažką norėjai Inga pasakyti? Ne, tai tu nepapasakai, kaip tas robotas lėktuve vaikščio. Ai, tai įsirinko robotą, kaip suprantu, jo? Įsirinko tokį vaikščiantį ir jis jį
nu tai kur jis jį padės? Mes skrendam irgi 13 valandų iš valstijų į Europą. Ačiū Dievui, keleiviai buvo kantrus. Man atrodo, kad negavom mes ten Vilnių. Ar ne? Ir jisai taro būduko tarpę paleidęs ir iš paskos eina. Galvoj, Jėzus. Bet tai buvo jo svajonių žaislas, svajonių kažkas tokio. Ką žino, atsimena dabar, neklausėt šiaip apie... Atsimena, nu jam 6 buvo jau, tai jau turi 5, 6. Nes tos emocijos vis tiek lieka. Tai, o kaip jūs vat, auginot vaikus kažkokių taisyklių paisėt, kažkokią susikūrėt, ar iš savo tėvų kažką buvot pasiėmę, ar vat, vat taip, kaip aš, pavyzdžiui, savo tėvų, aš tėvams esu pasakęs, darau taip, kaip jie, nu, kaip jie nedarė. Taip, tik visiškai kitaip. Yra kas pasiėma taip, kaip darė tėvai ir tuo džiaugiasi. Labai pavydu. Bet va kaip pas jūs, kaip jūs ėmėtės iš kur tų žinių, ar tiesiog viskas taip pagal gamtą? Manau, kad žinokit... Na, savo pavyzdžiui, galiu pasakyti, kad gana chaotinis tas supratimas tėvystės buvo. Auklėjimas, na, mano mama irgi pastoviai dirbdavo, mane iš principo ilgą laiką augino seneliai. Ir mūsų šeima, mano šeima, pakankamai anksti mano paauglystė išyro, todėl tokių tradicijų ir kažkokių tai konkrečių nuorodų į savo elgseną, savo šeimoje aš tikrai nei buvau numačiusi, nei kažką tai planavusi. Ir, žinot, aš dabar padariau visai neblogą išvadą, kai mes visai neseniai prieš savaitę buvom, padarėm, kaip sakėm, senelių eksperimentą su anūkė pirmą kartą. Ketverijai išvažiavome. Be tėvų, be nieko, tai aš tai pavadinau senelių savaitę, tik savaitę, neišdysiu. Bet čia pirmą kartą jūsų? Pirmą kartą, ta prasme, kad mes tik seneliai. Ir iš to, kaip buvo mūsų šita savaitė, kaip jinai vyko, kaip mes abudu reagavom ir kaip mes elgiamės. Aš pasidariau tokią išvadą, kad tėvais mes tiesiog būname. Todėl, kad taip ištiko santuoką, mes gimdom vaikus, o anūkams mes iš tikrųjų subręstame. Ir mes labai daug pasiemam iš to, kaip mes auginom vaikus. Ir mes automatiškai stengiamės nedaryti tų klaidų, kurias, kaip aš įsivaizduoju ir kaip mes žinom, mes darėme su savo vaikais. Tai seneliavimas, kiek tėvai kartais bepyktų ant... Kus gražu žodis, atsiprašau, tiesiog seneliavimu. kiek bepyktų ant savo senelių dėl lepinimo vaikų, kad truputį elgiasi ne taip, kaip jie norėtų. Iš tikrųjų reikėtų įvertinti auginantiems tėvams, kad seneliai labai daug ką daro tiesiog jau... skaičiuodami, tiesiog galbūt taisydami tas klaidas, kurias jie galbūt darė su jais pačiais. Ir nereikia ant jų pykti. Reikia jais pasikliauti, nes manau, kad jau tikrai šitas etapas, šitas būvis seneliu, jisai yra labai brandus. Tikrai labai brandus. Ne visai ta žodis. Seneliavimas yra mano, o Ingos yra močiučiavimas. Dar gražesnė žodis. Tiesa, taip ir vadina, kai manęs klausdavo draugės mano, tai žiūrėk, turėsi anūkę, taigi kaip jinai tave vadins, tai kaip dabar gatvėje tave šauks. Sakau, man zin, tegul net baba vadina, kaip tik tai nori, kaip jai pavyks, ir aš tikrai nesigėdysiu, kad mane mažas vaikas vadina močiute, negi aš jai liepsiu mane vadinti Inga ar Ingrida dabar. Bet jinai pasirinko labai įprastus pavadinimus. Čia yra senelis, aš esu močiute. Labai paprasti, tradiciški ir kitų kreipinių nėra. Tie jie yra ir tai vyksta labai tvarkingai. Taigi, o mes nesiruošėm, aš sakau, mes buvome tėvais, kaip man dabar atrodo. Ką reiškia buvome? Na, klausia, ar mes ruošėmės tėvystėj. Mes tiesiog buvome tėvais, auklėjome taip, kaip mums atrodė tuo metu, kaip man dabar atrodo per griežtai. Ypatingai tėvelis turėjo savo taisyklę susikūręs. Ir dabar šiek tiek aš į tai žiūriu, na, sakykime, kaip čia pavadinti, kaip žiūriu, kaip jau tu bežiūrėsi į tai. Kaip jau tu į tai bežiūrėsi, bet aš manau, kad iš tikrųjų galima buvo daugelį atvejų ir daugelį vietų elgti šiek tiek kitaip. Aš tik žinau, kad mūsų sūnus, jisai kaip ir pats pasakėt, kad kategoriškai nedarys to ir taip, kaip su juo elgiasi tėvai. Bet dabar žiūriu, kuo toliau, tuo vis daugiau jisai vis daro taip, bet
mums nelabai šitas klausimas tinka dėl vienos priežasties, mes iš tiesų buvom tokia ne visai tradiciškai gyvenanti šeima, nes mes buvom tokie kas kelias savaitės susibėgantis ir vėl išsilakstantis, nes darbo specifika paprasčiausiai. Taip. Manau, kad nemaža dalim iš tiesų, jeigu žmonės neturi, pirmas dalykas, neturi šeimoje humoro jausmo, neturi empatijos, neturi noro suprasti kito žmogaus, sakysim, savijautos jo požiūrio, tai ir viskas eina aštrėjančia linkme ir pačioj piramidės viršūnėje yra vienas dalykas, kai abu pasako viens kitam, eik tu pavilniu ir pasako, tai tu pati eik ir tada išsiskiria. Bet šitoj vietoj va, tas sustojimas kažkada jisai turi būti, nes abu du turi jausti. Bet čia yra ko gero per jaunų žmonių, kurie tapo tėvais, per jaunais tėvais, bet tai didžiausia problema, nes jie įsivaizduoja romantiką, čia laukimas, kūdikėlio, pirmagimio, visa kita, po to užgriūna, iki tol užgriūna daugybė visokių dalykų, kurie vadinami kasdienybė, rutina, ir kai atsiranda vaikas, tada atsiranda tos tikros problemos, taip pala. Bet kai aš vedžiau arba kai aš tekėjau, nu ne, aš tą meilį netaip įsivaizdavau. Meilį tai yra džiaugsmas. O kas čia, koks čia džiaugsmas man dabar kas antrą naktį keltis prižiūrėti. O jeigu dar vyras kažkur išvažiavęs dirba, tai man kas naktį reikia kažką daryti. Ir kai tu visą tą dalyką pradedi kraut visų pirma ant savęs, tu persipildai kaip indas ir tada iš tavęs bėga tas pyktis, nepasitenkinimas, kuris jau aplieja ir šalia tavęs gyvenantį žmogų ir tą patį vaiką, kuris dar nelabai supranta, tada atsiranda problemas ir jas tada reikia spręsti. Tada reikia šiek tiek nuimti ugnį, kad nesiverštų per to katilo kraštus tos putos. Mhm. Labai taip paprastai žiūrint. Ir, na, tiesiog vaizdžiai reikia suvokti, kur mes esam. Ir tada galime mėginti kažką daryti. O jeigu bus galvojama, aš pervargau, aš net to tikėjusi, čia ne mano meilė, tai man pats baisiausias dalykas buvo tokia kompanija savo laiku Šiauliuose Vaivorykšte, savo laikais, kur gyveno ten tie, nu, jau pat šitie tokie. Ir viens iš šitų tokių turėjo tokią vieną moterį, Ingos beje pažįstama, jos mokytoja, man atrodo, buvusi. Ir jinai įsivaikino du vaikučius, brolį ir sesutę. Tai yra didžiulė atsakomybė. Tas pats, kas pagimdyti ir užauginti iki to amžiaus. Ir kai baigėsi visi šitie laikai, jinai jos pridavė atgal kaip šuniukus į priežiūrą, į prieglaudą. Viskas. Tai man tai yra absoliučiai nesuvokiamas dalykas. Bet yra tokių, kurie tiesiog taip gyvena. Mhm. O dėl tos emocijos, nu va, pavyzdžiui, yra, aš jūs tikit, kad yra iš vis tobula tėvystė, kai tu augini taip tobulai ir užaugęs vaikas jokios nuoskaudos tėvams nejaučia. Aš galvoju, nu buvot, jūs nežinojot, mes dabar gal žinom daug informacijos, aš vis tiek galvoju, kad užaugs mano vaikai ir jie nueis terapiją, pasisakys apie mane tikrai dalykų, nes... Tarp kitko, labai niekada nesusimašiau, labai... Įdomi idėja, įdomus klausimas, niekada nepagalvoju apie tai, ar yra tokių vaikų. Aš esu romantikė, aš labai noriu tikėti, kad yra, na, netgi jūs žiūrėdama, tarkim, aš tikiu, kad jūs galit būti toks tėtis, bet netgi jūs galvojate kitaip, ar ne? Žinau, jau žinau, jau kaip pamatai. Tai tada aš nebetikiu, žinokit, jeigu jau tobuli tėčiai įsivaizduoja tokius dalykus, tai tada... Aš neįsivaizduoju, nes vaikų auginimas visų pirma yra nerealus kiekis kantrybės. Aš nežinau, koks normalus žmogus gali jos tiek turėti, neslystelėjęs vieną, antrą, trečią kartą. Aišku, būtų miela, kad tie paslydimai nebūtų labai sunkus, kategoriški ir skaudus, per skaudus vaikams. Bet kad gali būti tėčių ir mamų su nuolatinė kantrybė, kiek jie gali tai ištverti, toleruoti nuo ryto iki vakaro, aš nežinau, beje, esu mačiusi tokią skrydžio metu, kokią 6 valandas šalia manęs sėdėjo šeima, beje, vyras užsienietis, mama lietuvė ir 2 mergytės. Ir jie su tokia kantrybė atsakinėjo į visus tų mergyčių klausimus.
Ir taip išsamei labai, ko jos be paklaustų jų, dar su pavyzdėliais, su paaiškinimais. Aš sėdėjau, žinokit, žiūrėjau, aš galvoju, kad aš kosmose sėdžiu, aš negalėjau. Nes tris enciklopedijas dar perskaitė neštumų metu į pilvą, jisai turbūt. Čia, nu, bet čia ir... Ir nežiūrint į tai, vat aš galvoju, bet žinokit, ta tėvų ramybė ir kantrybė, jinai labai sąlygoja ir vaiko buvi. Tol, kad tos mergytės buvo fantastiškai ramios. Viena sėdėjo, paišė savo sąsvinėje gražiame pukuotame. Kita truputukį mažesnė, na kartais jai tokių užsiplėskimų būdavo mažų, kad norėdavo kažkur bėgti, bet tėtis ją taip gražiai nuramindavo ir pasakydavo ir viską. Ir aš galvoju, kad taip, tai persiduoda. Jeigu tėvai visgi išsaugo ir turi tą na, bent 98% kantrybės, vaikai puikiai tą jaučia ir tada nekyla tie tokie žiežirbos ir konfliktai, ko gero taip ir yra. Aš nebuvau ypatingai kantri mama ir iš tikrųjų ir trūkdavo mano kantrybė, aišku, ne iki baisių isterijų, ne iki ko, bet kai aš, nu tikrai ne, bet kai aš matau tėvus, kurie gali, aš sakau, taip atsargiai ir taip kantriai, atsakinėti, elgtis, būti ir po penktą kartą vis paaiškinti vaikui, kodėl jis turėtų padaryti šitaip, o ne kitaip. Na, didžiulė pagarba ir didžiulis mano susižavėjimas ir kelių rankas tikrai prieš. Bet dabar su anūkė ramiau vis tiek? Taip. Ar irgi kyla? Apie ką aš ir kalbėjau. Nu. Mes mokomės ir anūkams mes subręstam. Subręstam. Na, tai tas pasakymas apie tai, kad tai, kaip pasakiau, Inga, iš tiesų, tokie pavyzdžiai žavus, aš beje irgi buvau tame lėktuve. Toliau sėdėjau truputėlį, aš visai šalia sėdėjau. Bet yra tas pasakymas, maži vaikai, maži vargai. Ir aš duodu 150%, kad nei vienas vaikas, nei vienas sūnus, nei viena dukra neužauga, nepajutusi nuoskaudos savo tėčiui, savo mamai dėl vienos paprastos priežasties. Jie ateina į pradeda ateiti suaugusi pasaulį tuomet, kai suvokia, kad jie yra mirtingi. Ir tada jie susiduria su ta tokia skaudžia realybė. Ir jiems atrodo, kad jie viską vis tiek kažkaip gali pakeisti. Ir tuomet, kad ir kaip bemilėtų jie savo tėtį ir mamą, jie atsiduria kitoje barikado pusėje, suaugusiųjų pusėje. Ir prieš juos paaugliai žmonės, jauni, maži, sakysim, jų perėdantys suaugus, maži suaugusieji žmonės, jie visuomet maištauja. Kad ir kas bebūtų, kad ir kas betsitiktų. Tai yra neišvengiama, taip yra užprogramuota tiesiog. Ir tų nuoskaudų, aš neįsivaizduoju, kad gali užaugti, sakysim, duktė su mama, kuri nebūtų viena kitai kažko pasakiusi tvirtesnio žodžio arba nejautusi viena kitai nuoskaudų, taip pat ir tėtė su sunum. Taip kad nereikia turėti iliuzijų ir įsivaizduoti, kad gyvenimas kaip mygtukas, kur tu paspaudėjai ir viskas tik tai balta. Arba viskas tik tais geltona. Na, leiskite paturėti tų iliuzijų. Tai va, bet... Ne, aš paturiu, bet leiskite man paturėti savo nuomonę. Ir aš norėčiau pasakyti toms mamoms, kurios galvoja galbūt kaip Inga, kad aplinkui visi geri. O aš ne, tai žinokit ne. Jūs irgi gera, viskas gerai. Parėkt galima ir kartais truputį reikia, aš nežinau, nes... Aš vat galvoju, aš ant pirmo vaiko, irgi, nu vat pas mane neskirtumas, bet aš vis tiek pirmą vaiką aukliau vienaip, trečią kitaip, mano trečias nematęs nieko, ką matęs pirmas, bet pirmas manęs labai klauso vaikas. Tai aš galvoju, ar tas griežtumas, nu nebuvo kažkaip, vat, mūsų garantas, kad nuklausys gal, tiesiog mes nežinojom, kaip vat, emocija, kad išlaikyti emociją, kad leistisi verkti tam sūnui apsikabinu, neatrodė, kad tai normalu galbūt. Ir va čia šitas turbūt dar... Čia, jo, čia labai slidus dalykas, žinokit. Ir tas, ta kieno japonų teorija, kad iki 3 metų reikia leisti vaikui viską, ar ne, absoliučiai. Mm-hmm. Ir paskui jau pradėti jau. Vos ne iki 6. Nežinau, man skamba keistokai, bet kur ta riba yra? Kada ar vaikui tikrai reikia leisti viską, ar jį tik tai glausti ir guosti visada? Nežinau. Ir kaip neperžengti griežtumo ribos? O kad reikalingos taisyklės vaikui, dėl to aš nebejoju, bet kaip tas taisyklės jam teikti
na, teisingai. Taip, ir šiaip sako... O ne peržengus, ne vienos, ne kitos ribos. Nes ir ta meilė sako, vat, 99 kartus pasakysi, o jam 100 reikėjo. Ir jis sakys, nemyli manęs, nors tai jam pritrūko. Tai vat, žinot, kiek taip. Jam, tai vat, turbūt aišku, buvimas su tais vaikais ir yra. Laiko praleidimas, pažinimas jo ir yra tas atsakymas. O, ne tik tai. Svarbiausias dalykas, tai yra pavyzdys, kurį mato pats vaikas. Tai yra kaip elgiasi tėtis ir mama. Jeigu jie visko būna šeimoje, visuomet visi puikiai žinom, bet jeigu vaikai intuityviai jaučia, kad yra artimas emocinis ryšys, kad tėtis myli mamą, mama taip pat myli tėtį, ir jų tarpusio bendravimas, jisai, na, gal ir labai tokia nuvalkiota frazė, bet jis yra įgaunamas su motinos pienu, nes būtent taip ir yra. Ir geriausias auklėjimas, ne tai, kad tu ten sakai, va, tu privalai taip elgtis, ne. Geriausias auklėjimas vaikui tuomet, kai tu rodai savo moters mylimos atžvilgių, kaip tu turi elgtis su ja. Ir šitoje vietoje lygiai taip pat dukros labai įdėmiai stebi mamos ir tėčio santykius. Sūnus, kaip elgiasi mama su tėčiu, tėtė su mama. Tai čia yra pats geriausias absoliučiai pavyzdys ir pats geriausias auklėtojas. Tai yra abudu tėvai ir jų pavyzdys. O ne pasakymas, tu taip negali elgtis, o patys elgiasi vėl nežino kaip. Tai šitoje vietoje yra pati didžiausia problema, kai tėvai bando savo vaikuose realizuoti savo nenusisekusias svajones. Tarkim, mamai niekaip nepavyko ten ar traumą gavo ar dar kažką tapti balerina, tai tą savo dukrą drožė iki pažaliavimo, kad jinai ten lankytų, o jai, nu tikrai, tarkim, jinai tiksliukė, jinai galbūt bus Marija Skladovskaja Kiurija, jai mąstymas visai kitoks sudėtas. Ne, tau reikia eiti ten. Tai šitoje vietoje, jeigu mes žinotume, kaip reikia auklėti vaikus, mes turėtume tobulą žmoniją. Nebūtų nei karų, nei nieko, mes tiesiog būtume tobuli. Bet mes tokie nesam. Mhm. Nu taip, turi būti. Čia aišku, ir nieks instrukcijosgi neduoda šiaip. Nu, įkėja, nu eisi, nusipirksi, gausi instrukciją, čia gimsta tas vaikas, nieko nesupranti, turi būti. Baisiausia, kad dabar tų instrukcijų yra net daug. Per daug. Jo, per daug. Ypač, kai nei visokių supermamyčių portalus, tai ten lygiai tas pats, kaip mėsavalgis patektų į portalą pas vegetarus. Mhm. Tai yra kažkas baisaus. Nes tu esi nieko nesuprantantis, tu esi žudikas, tu esi toks taip ir ten. Jeigu tu kažką pasakai apie tai, kad kaip reikia vaiką kažkaip bent jau reikalauti atsakomybės, kad jis suvoktų pareigą ir taip toliau, tai tu esi vos ne privartautojas, vos ne pedofilas. Man tai yra, aš taip, wow, pasižiūriu, iš kur tiek pykčio? Kaip su tokiu pykčiu tos supermamytės gali taip tobulai auklėti savo super tobulus vaikus? Aš dabar, žinot, va, pagalvojau apie jūs. Aš galvoju, gal seniau kaip tik žmonės į porą viens į kitą labiau žiūrėdavo, biškį atmestiniau į vaikus. ir dėl to jie galiausiai užaugę vaikai turėjo pavyzdį tėvų ir juos siekia. Dabar kažkaip įsiskaidė tos poros, ten kažkas vienas labai išeima, kitas į kažką. Ir tada vaikai dabar mato tokį pavyzdį, kad, nu, tipo, tėvas mamuta, mama čia tik tai su manim, jie tarpusavį irgi jokios ten meilės nėra, nei bučinukų, žinai, aš vis laik sakau, prieikit. Virtuviai prie mažų vaikų, kur pasibučiuokit ir jeigu vaikai nekreipia dėmesio, reiškia, bučiuojatės pakankamai dažnai. Jeigu jie pribėga ir sako, kas čia darosi, reiškia, ką tu darai mamai, jau reiškia, jau per retai ir jiems nėra įpročių. Tai pamirčiau temą net, ką norėjau paklausti. Bet geras klausimas, matau, turėjo būti labai geras klausimas, bet tai nieko bus. Vedžiau, bet iš esmės, o ką jūs norėjot įteikti labiausiai arba įdėti į savo vaikus? Turėjot vis tiek tokį, nu, vat, kad norėtųsi, kad vat, sūnus, nu, tikrai būtų vat, taip ir ne kitaip. Vat, aš, pavyzdžiui, ta pagarba moterį, aš suprantu, kad ir Ingai labai svarbu, ir jūs apie tai kalbat, ir vat, čia daug kur labai įsiskaidė. Ar tai buvo vienas iš, pavyzdžiui, dalykų, kuris buvo svarbus? Šeimos svarba ar kaip... Žinot, kadangi iš tiesų turėjome pakankamai griežtą tėtį, jisai buvo griežtesnis. Aš apie sutuoktinį kalbu.
Tai dar betrūko, kad kitų tėčių atsirastų. Tai tų tokių didžiulių nesklandumų su vaikais kažkokių, kad jie elgtųsi kažkaip išskirtinai, baisiai, nepagarbiai, jų net nebuvo. Nes jie šiek tiek augo, kaip dabar pavadinčiau, šiek tiek paspausti tėvo žinomumo, autoriteto, nes tėtis bent jau iš pirmojo sūnaus reikalaudavo labai griežto pamokų ruošimo, daug užduočių, daug knygų. Mažylis mūsų to nepatyrė jau. Mhm. Mažylis kažkaip jis patyrė, bet jis gudresnis, jis mokėsi iš brolio klaidų. Jis mokėsi iš brolio klaidų ir ko nereikia daryti, kad nebūtų atsako griežtesnio. Jis viską labai, mes su mažyliu neruošdavom net pamokų. Jeigu su pirmuoju labai griežtai, nes mums taip atrodė, taip. Kad jeigu vaikas mokosi, tai naminis mokymas irgi labai svarbus. Mažylis viską pas pasidarė, pabaigė puikius mokslus, mediciną ir mes net nežinom, kada jisai mokosi. Jis pats viską padarė. Tai sakau, kadangi buvo tas toksai gana griežta aplinka mūsų namuose, tai iš sūnų, iš tikrųjų, na, aš nepamenu kažkokių tai ekscentriškų dalykų, dėl kurių mes būtume labai išgyvenę, bet tai nereiškia, kad jie taip galvojo. Tiesiog ta aplinka juos apribojo ir jie nesielgė labai drastiškai, nes jiem tiesiog, na, nebuvo leista, jie neįsivaizdavo, kad ką gali nors daryti. Kad jie, sakykime, kaip man baisu, kai netgi mažas vaikas ar kuris nors gali prieiti prie svetimo žmogaus, sakykime, mamos draugės ar kažko ir tiesiog jį mušti. Mhm. Ir man dar baisiau, kai tėvai nereaguoja į tai ir sako, taigi čia vaikas. Palaukit, aš suprantu, aš jį labai myliu, bet tai vat vėlgi, kaip tam vaikui pasakyti, oi niuniuniu, nuo to oi niuniuniu jis tikrai nesureaguos į tai. Mhm. Arba kad vaikas negali daryti to, su suaugusiais turi būti tam tikras santykis, su suaugusių draugyje. Jeigu jo prašo nesėdėti suaugusių draugijoje, nes suaugusieji turi kažkokių savo rimtų temų, tai kad nesėdėtų ausis pakabinės, kad tai eitų užsimtų savo reikalais arba žaistų su vaikais. Mhm. Yra tam tikrų taisyklių, kurios turi egzistuoti. Kitas klausimas, kaip normaliai paaiškint vaikui. Mhm. Taigi mums nebuvo, mes tikrai neplanavom, mes nekūrėm savų teorijų, kaip mes turim auklėti vaikus. Tiesiog savaime tos namų taisyklės ir susidėliojo kažkaip. Tai. Aišku, buvo visko ir pas mus, ko juokiesi, kas ir... Pagrindinis priekaištas būdavo vaikui, kai mes dirbom tais laukiniais televiziniais laikais lapėse, tai būdavo draudžiama jam užmygti ant žemės prie baro, nes kaip, kad suaugiant rankų neliptų. Tu negali. Nedrįsk. Buvo ir tokių. Tada įspėjo. Neikit, Hebra, neikit, čia vaikas miega. Klausyk, ką čia sniegi, pagalvot. Ne, bet tai būdavo, iš tiesų. Tai būdavo. Mes taigi čia kiti laikai, viskas supraskit. Nusibraukė, nuo 2-5 nusibraukė visi. Taip, todėl, bet pagrindinis dalykas, tai buvo iš tiesų, kad gal ir kartais per griežtai, bet labai kryptingai ir aiškiai būdavo aiškinamos, kad yra vaikų ne tik teisės, bet visų pirma ir pareigos. Jeigu mama eina į darbą, tėtis eina į darbą, tai tu eini į darbą, kurios darbas yra tavo mokykla ir tu ten turi dirbti ir mokytis. Ir pats pagrindinis dalykas, kadangi mes taip ir nesusilaukime dukters, to turime du nuostabius sūnus, tai berniukams buvo visuomet aiškinama, kad vis dėlto tu būsi šeimos galva, šeimos atrama ir vyras visų pirma turi turėti teisę priminėti sprendimus ir pareigą už juos atsakyti šeimoje. Būtent visų pirma yra pareiga atsakyti už tuos sprendimus. Tai mums ten nelabai reikėdavo aiškinti tokių dalykų, nes tiesiog jie matė, kaip mes gyvenam. Tiesiog tokia yra šeimos santvarka. Mes negalim pasirinkti, kur mes gimstame. Lenkijoje, Rusijoje, valstijose, Latvijoje, Lietuvoje. Mes ateinam į pasaulį tam tikroj valstybėje ir ateinam į pasaulį tam tikroj šeimoj. Kiekviena šeima, kaip ir kiekviena valstybė, turi savo santvarką ir jisai tiesiog joje gyvena ir iš jos po to tampa socialinė būtybė. Kiekvienas žmogus, duktė, sūnus ir tik tais toj valstybėj, toj šeimoj, pavadinkim, kaip mažos valstybės modelį, tie įstatymai ir išugdo tą žmogų, kuris perduos jau tada jau mūsų anūkams tas vertybės. Jeigu kažkas nepasisekė tau su anūkė, tai reiškia, tu padarei per daug klaidų su savo vaikais.
Mhm. O kalbant apie anūkus, nu seniau dar, kai aš buvau vaikas, dar man močiutės nuomonė buvo svarbi kur stot. Dar jinai kažką tipo gaudėsi, čia tau reikt. Dabar atrodo, nu jau pas, nu, tiek tos technologijos, nu viskas, ane? Ir tam vyresniam žmogui jo nuomonė, ar priema tie jauni žmonės dabar vyresnių nuomonė, nu tai yra patirtis, aš suprantu. Bet ką jie čia, nu ar jie žino dabar, taigi čia dirbtinis nirčio mes ta. Vat ar nepasikeitė seniau, nes galvoju, močiutės anksčiau buvo nu labiau šeimos nuomonės kažkokios vertinamos labiau. Taip, na nežinau. Mūsų močiutė, aš turiu galvoje Runo mamą, galbūt ir mano mama, jiem tai svarbu seneliam, aniem dar aš turiu omeny, nes jiem reikia tvarkos kažkokios, tai nustatytos, kurią jie žino. Jeigu vaikas baigė mokyklą, jis būtinai, kas bus toliau? Turi būti mokslai, būtų gerai, kad neprasti mokslai, paskui labai svarbu, ką jisai dirbs. Bet jiem taip yra galvoj, sėdi nuo senų laikų, ar ne? Aš sakyčiau, man kaip mamai irgi tai yra pakankamai svarbu, bet aš jau susilaikau. Aš jau žiūriu tolerantiškiau iš tuos dalykus ir mes abu tikrai niekada neteigėme savo vaikam ir neturėjom kategoriškų nuostatų, kad tu privalai. Tu privalai. Aš pati stojau į 4 aukštasias. 5. Ir iš 3 iš jų išėjau, nes man nepatiko. Tai kaip aš galiu savo vaikui sakyti, žinai, tu privalai įstoti į tą mokslą, kuris būtų sėkmingas, kuris būtų profesija pelninga, žiūrėk, nestok ten, nu, jeigu tu nori būti muzikantas, tai kas čia per profesiją dabar tokia. Buvo šitie dalykai, bent mes su Arūnu to nedarom. Nors Arūno mama dar vis bando pakusinti, nu tai kaip ten, nu tai ką įstojai, tai kur dabar dirbsi, tai ką tu... Čia ne apie mane, čia apie nukyje. Taip, ne. Tai ką, jo, tikrai, o tai ne, o vat matai, o vat tas va, tai va matai, kaip gerai dirba ir įsitaisė ir vat ką baigė. Kadangi aš esu beviltiškas, tuo klausimu jūs suprato, kad nieko gero nebus, tai dabar savo didžiausią dėmesį permetė ant anūkų, bet anūkai lygiai tokie į tėvelį, tokie lapausiai truputėlį. Nekreipia dėmesio. Tai va, žiūrėkit, tai neišvengiama. Čia buvo gerbimo kurienė, kuris sakė, nu auklėkit, darykit jūs ką norit su tais vaikais. Vis tiek jie užaugę bus kaip jūs ir turėsi to savo mažosius pavyzdžius, žinai, kad dabar jis nesitvarko. Jeigu tu, tai jis tvarkys. Sako, aš nemačiau suaugusių, kurie makaronus kišasi į nosį, ne. Leiskit būt vaikam, bet jie užaugę valgys kaip jūs. Jeigu valgo ten su daug yra ir jie taip darys. Viskas yra gerai. Viskas prasme, žiūrėkit paprasčiau. Paprasčiau ir, būtent, ir taip. Ir baikit parintis dėl dalykų. Nu, bet taip, bet tu suvoki, kad nereikėtų dėl daug ko išgyventi. Nu, negali tiesiog, pasisintyviai. Mes su kompanija, kai dar veždavomės vaikus su savim kartu į žygius, krėsdavom tokius dalykus, pas to man yra tekę šnekėtis. Mes pakankamai dažnai, kai einam kas antrą savaitę į kokią pirtį, pasišnekam ir prisimenam. Tai jaunėlis su savo kompanija tokių bairių nedarė, nors matė, kaip mes darom, nes tarkim ten važiuojam į žygį valtimis, guminėmis plaukiam žemyn. Upėmis ir lieka ryte atsikeliam, šiandien jau mus paims, jau ten po 4 dienų, ir lieka makaronų su tušonke arba ten tos, sakysim, mėsos turisto pusryčių, tai negi jos vešėsi atgal, tai pasikūrėm laužą, papusryčiaujam ir visus, kurie liko visas karbonkės sukraunami į laužą ir laukėm kaip sproginės. Tada iš viršaus ant tavęs krenta makaronai, mėsa, įkaitosi dar kažkas. Nu, tai visiškai. Bet aš garantuoju, kad mūsų vaikai to tikrai nedaro. Tai va truputį, nes aš ir, pavyzdžiui, paėmiau vakarą, uždėjau plasmasinį butelį ant šito pagalio, deginau ir ta piu, šaudo tokios. Taip. Ir aš parodžiau, kaip ir man ten kiti, taigi čia, žinai, čia jau gamta, ekologija, ir aš jau suprantu, kad, aš jau ne visus galiu daryti dalykų, žinai, ir ten kažkokius jau tada, ar spjauduką. A, čia kompanija didesnė. Jo, ir ten kiti priejo, kurie sako, nu čia plasma, žinai, ir tada aš atsiprašau, sakau, bet man atrodė, man fainai buvo vaikysi tos dalykus, jo, tai matyt, visko negalim, čia vėl kultūriškai, žinai, bet kur tai jau nufilmuos dabar, bet kur nufotkins idės, jau tu gali prisidaryti daug rūpesčių. Jo, bet tai bėda ta, o gal ir smagumas tas, kad mūsų laikais nebūdavo kompiuterių. Mūsų vienintelis, na, jūs jau dar per jauną, mūsų laikais vienintelis tas narkotikas televizinis, tai buvo nupagadi.
Nes jeigu pradėjo rodyti nu pagadį, tai kiemas ištuštėja. Mm-hmm. Ten jeigu rodo dvi serijas, 20 minučių ir vėl visi spardo futbolą. Bet nebūdavo taip, kad visi ten kažkur paskambinti. Mm-hmm. Jeigu reikia tau draugą susirasti, tu eini į kitą laiptinę arba į kitą, namą ir reikia, oi, Audriau! Tai mama išlenda, Audrius nusikalto rožė pamoką, šiandien neišeis. Nu, tada, okei. Okay. Nu, va, tai buvo tas toks tikras toks gyvenimas. O dabar... Nors iš tiesų, žinokit, aš darau tokį serialą. Na, jei buvai vaikas, tikrai tai darėjai. Ir na, internete. Ir ten darau dalykus, ką darėm vaikai. Nu, visi tie skambučiai, durys iš dilgelių, pakamoliai. Nu, viską, ką išgyvenai emociškai. Ir, nu, labai daug vaikų patiria taip pat. Jie rašo, ta prasme, ir aš buvau. Nes aš tik tokia ten vaikai. Ir jie sako, ir mes taip darom. Tai reiškia, dar yra vis tiek. Aš visą laiką galvau, kad kiemas miręs. Nu, kažkur jo, gal ne Vilniuj, va tas ir yra. Gal... Jeigu jie išeina į tą kiemą, tai jie nu, taip daro. Tai daro, jeigu jo. Išeina. Tai va. Tai aš ir sakau... Šiais laikais, tarkim, aš labai abijoju, kad yra toksai, galbūt kažkas kažkur ten mažam radelyje, bet labai nedaug tų žmonių yra, bet mėtyt nuo 5-aukščio namo stogo balionus, tai kiaušinius, praeinančius žmonės, tai čia reikia ir pinigų. Šitą dariau praeitoj serijoje ir iš tikrųjų rašė visi, kad bet mes ir prezervatyvus mėnus, sakau, tai. Prezervatyvai jie geresni kuo, nes jie yra didesni ir nesusproksta, nes kitai paim paprastą balioną, jį nešant ant stogo per kopečias, nes vandenį leidėsi kažkur, jie dažniausiai plyždavo, čia iš praktinių dalykų, žinau. Bet problema yra ta, kad jeigu tu mesdamas prezervatyvą su vandeniu pataikysi žmogui ant galvos, yra bėda, kad tu gali sulaužyti kaulos lankstelį, nes jis labai, labai kietas iš tiesų, ant žemės jis sproksta, bet pataikysi galvą, jis gali sužaloti labai sunkiai žmogų. Tai aš tik po to šitą dalyką išsiaiškinau. Bet po traumos? Mes vis tiek tai darėm. Taip, neišvengiu. Faina ta vaikystė. Nu, tie vaikai, aš kaip sakau savo, tie maži iš vis, kaip sakot, ateina, kai supranti, kad gali mirt, pasikeičia, o iki tol jie kiekvieną dieną nori susinaikinti. Visa amžinybė tavo. Visa amžinybė tavo. Ir dabar tą amžinybę aš matau, ir Inga matome mūsų anūkės akise, kai jiems tos amžinybės, jai tos amžinybės dabar beribiai, jai amžinybė tai baseinas, senelė ten tik tais... Senelė, baseinas ir ledų. Kai parašė Inga, kai mes buvom dabar išvažiavę pas save į Kiprą, baseinė tenais būdavo labai ilgai, tai vaikai, jaunėlis sūnus, draugė parašė, o tai senelio žiaunos dar neužaugo. O kaip jūs, tai žiūrėkit, lepinat? Taip. Anūkė. Nu, aš, pavyzdžiui, praeitą savaitgalį buvau pas vieną, nu, senelių mes jį vadinam visi, nes jisai toks puikus senelis savo anūkiam, kad padaręs tokį pramogų parką visiems draugams anūkių, kad mes ten jo nešvenčiam, nu, su belekuo. Ir ta mergina, kurios ten tėtis sako, tėtis man net su pinių nebuvai padaręs, o dabar ten yra medžiai nameliuose, čia žyklos į vandenį kateriai, katamaranai, žodžiais, tai viską. Va, bet jis sako, aš neturėjau pinigų. Žinai, sako, aš dėl to daug dirbau, dėl to tu ne kaip taip, ir manęs nematė. Aš visą laiką dirbau ir aš negalėjau būti. Dabar anūkiai galiu leisti. Ne, mes dar parko neįrengėt. Bet... Ne, tai anūkių dar per man, dar gal vėliau. Bet tai, kad atvažiuoja tengi pas mus šunis, katis, papūgo, žuvytės, alpakos, baseinas, ten to parko yra pilnos Būtų ausis. Parkas, mažiau reikėtų tau baseinę turkštis. Būtų problema ta, kad man reikėtų ir tą parką prižiūrėti ir vis tiek dar daugiau turkštis baseinę. Tai aš geriau sumažinsiu apkrovą. O žiūrėkit... Aš nemanau, kad mes lepinam. Aš nelabai įsivaizduoju, o kas yra vaiko lepinimas. Kai jai duodi ne vieną porciją ledų ar pusę... Ko tėvai neleidžia? Pavyzdžiui, tėvai sako, ne, jūs neduokit, o jūs duodat. Lepinam. A ne? Taip. Bet iš tikrųjų taip ir turėtų būti. Bet iškirpkit, nes galbūt vaikai žiūrės. Tai. Bet iš ties ir mes nevengiam jai pasakyti, jeigu jinai elgiasi taip, kaip man atrodo, kad jinai neturėtų. Niekas ant jos nereikia, bet yra pasakoma ir šiek tiek tvirtesnių tonų ir vaikas iš tikrųjų labai sureaguoja. Pabando įsižeisti, kokiai minutėje. Įsižeidžia, paskui apsimeta, kad nieko aš tam gyvenime nevyko ir man džiugu, kad jinai labai lanksti.
Būdavo mažesnė, dar būdavo isterijų daugiau, dabar jinai lanksti, jinai papyksta. Ir kaip labai gudri madam, ateina ir sako, nu senelė, o tai kada mes tą baseiną vėl eisime? Jei užmiršta, lyg, tai nieko nebuvo. Taip, mes, kad vaikas labai logiškai, jie turi tą natūralų gudrumą, kuris jau vyresnių žmonių virsta klasta, ieškant naudos savo. O šitie vaikai, jie yra būtent tuo ir nuostabus, kad jie naiviai tai daro nuo širdžiai, bet jie ieško, o kur tos ribos? Nes, sakysim, pas tėčius yra viena riba, pas senelius nežinom kaip ir kodėl. Ir man labai gražiai patsakė, kai kalbėjom apie filmą Haris Poteris su Inga Jankauskaitė. Ir mes taip įsišnekėjom ir taip priėjom bendros nuomenės. Patys gražiausi ir idealiausi filmai buvo tos pirmosios dvi, trys serijos, kur jie buvo dar vaikai. Va ten ir buvo tas pats jų, aišku, ten buvo šiek tiek daugiau metų negu šešeri jiems, bet tie vaikai yra nuostabūs, va tokie. Man irgi, tai yra grožis, kur kaip gera, kai jinai meluoja, mano mažytė, nu jai dabar tik šeši su jo, bet tu jau, nu jau dabar aišku šeši, bet tu matai, Ir tu matai, ir tai fainai. Ir ta mano 8-metė, 9-metė, jau jinai meluoja, aš nematau, ir aš, pavyzdžiui, vėliau pagaunu, ir tada taip pikta, liūdna, tada jau supranti, kodėl jinai netvira su manim, ką aš pridarėjau, žinai, o šita, taip viskas, ir leidė viškai, žinai, ir ta fantazija, ir tas pasaulis dar toksai, viskas, čia viskas įmanoma pas to. Tai nuostabus jausmas būti apgautam. Taip, apgautam, bet tu pažiūrėk, koks moteriškas santykis, sakykim, senelio būdavo baseinas, mūsų kelionės į jūrą. Ir būdavo ritualai, mūdvi maudomės, paskui einam ledų valgyti į restoranėlį. Ir mes dalinamės vieną porciją. Jei tas, kur vafliukė, aš nusikabinu, nu, kad nebūtų per daug, paisau, kad neperšaltų vaikas. Jinai tvėrė tą 5 dienas. Ir 6 dieną, kai jau aš kabinau tuos ledus iš jos indelio, į savo indelį dalinausi, jinai taip nužiūrėjo mane, sako, močiutė, o tu žinok, tiek nesidėk tiek daug, nes pilvas nuo ledų auga. Kentusi 6 dienas, suprato, kad čia per daug močiutė tų ledų kabinasi ir jinai puikiai žino, nes jinai, kai nenori valgyti, jinai dažnai sakydavo, bet mano ir tai pilvas didelis, žinokit. Bet vaikai turi antrą skrandį saldumynams čia. Taip. Bet kai jinai ko nors išsimano, jinai atbėga ir pasako, žiūrėkit, aš, mano jau pilvas nebedidelis. Iš kur tas gudrumas, bet jau gaudo, ketverių su pusę kažkur pareikia su... Nu, tai va, priemi kartais ar linksmų. Močiutė, tau pilvas užaugs, tu nevalgyk tų ledų, geriau man daugiau. Čia mano ledai ir jau... Mano pilvas, tai jis neužaugs, bet jau tavo tai užaugs. O patarimus sūnui apie auginimą? Oi ne, mes turim šiutai vietoj kategorišką nuomonę, mes nepatarinėjame nei vienam iš sūnų dėl pasirinkimo specialybės, profesijos. Dėl pasirinkimo antrosios pusės ir dėl vaikų auklėjimo. Kol kas dėl vieno vaiko, dėl anūkės. Ir lygiai taip pat laikysimės šventai tų dalykų, nes mes turėjome tiesiog mūsų šeimoje, mūsų tarpusavio santokos istoriją visą, iki kol atsirado abu vaikai. Tai mano mama buvo labai prieš, kad mes susituoktume. Ir aš tiesiog rinkiau durimis ir išėjau 2,5 metų iš namų. Ir viskas to baigėsi. Po to viskas susirikiavo. Tai jeigu tu esi tiek vailas, kad negali pasimokyti iš savo gyvenimo tai, kas buvo, tai taip ir numirsi durnas. Bet tiesiog reikia pasimokyti ir nesikiš ten, kur nereikia. Mes nelendam į jų reikalus. Nebent paklausę, ne? Jeigu jie nori, jie pasiklaus. Jeigu reikia, paprašys. Išmoks iš savo klaidų patys. Kartais nelengva tą padaryti. Aš iš moteriškos pozicijos sakau, norėtųsi šį tą patikslinti jų elgesyje. Pakoreguoti. Tu būtum nežmogus, jeigu to nesinorėtų padaryti, bet iš tikrųjų save riboja ir tiesiog neleidė savo. Mes susimi rankas. Aš nesakau, kad čia viskas taip paprastai gaunasi. Ne. Šitoje vietoje susivaldymas nuo patarimo yra didesnė vertybė negu to patarimo davimas. Nes tikrai būtinai sugadinsi santykius, bent jau parai. Ir ar priims tą patarimą, ne? Tikrai nepriims. O gal jis net geras ir atmes, geriau pats jį sugalvoti ir tada suveiktų. Čia labai subtilus dalykai. Geriau perteikti, kad jis taip pat būtų sugalvojęs. Ir mes laikomės labiau taip, nuo šalies poziciją mes priėmė, kad... O jūs ryšį savo su vaikais,
dabar, pavyzdžiui, stipresnis ryšys yra, nei kai jie buvo maži. Nu, iš esmės, pavyzdžiui, gali šnekėti daug, norisi bendrauti, šventes leisti, daugiau laiko skirti. Nu, vat kažkoks toks, nežinau, vidinis, kaip jūs posėlėjate tą ryšį, mes, ar darot specialiai kažką dabar susitinkat? Mes iš tikrųjų, aš manau, kad su metais mes labiau stengiamės burti mus. Pavyksta ir savaitgaliais, ir iš tikrųjų manų kiek viečiame savaitgaliais. Jaunėlis kol kas gyvena dar su savo antraja pusė mūsų namuose, taip sakant, tai ten iš viso viskas paprasta. Žinoma, jeigu tu to gilaus ryšio nesuformavai vaikystėje, tai kad persiverstų vaikai, kai jau jie suaugia, mūsų sūnų suaugia. Kad jeigu buvo žiauriai daug šilumos vaikystėje, tai turbūt jinai išsisaugo ir dabar. Bet jeigu tai buvo daugiau taip nu, atsargesni santykiai, tokie šiek tiek riboti, tai nu, jie nevirsta staigiai iki tokius ir dabar. Taip, kartais man pačiai norėtųsi ir tokių šiek tiek šiltesnių ir galbūt atviresnių pokalbių. Mhm. Bet mūsų sūnus užaugo rezervuoti. Jie niekada nepasakoja ir neverkšlena to, ką jie gali, įsivaizduoja, gali pasilaikyti savo. Taip jie užaugo ir dabar tikrai nebus kategoriškai kitaip. Mhm. 180 laipsnių. Ir tikiuosi, kad nebūtų, nes aš, pavyzdžiui, padariau tokį dalyką, perskaičiau knygą, toksiški tėvai, joje reikėjo parašyti laiškus, aš tuo metu buvau labai toli nuo gimtinės ir aš parašiau juos ir įsiunčiau. Turėjau aš jų nesiūstų. Nes ten pasakiau viską. Nu, kas jau suaugė žmogus, kur pajaučiau nuoskaudas, kas galėjo būti mano gyvenime kitaip, ko trūko ir panašiai. Aha, ir? Ir metus nešnekėjau su tėvais, nors iki tol šnekėjau ir bendravau ir viskas buvo gerai. Aš tiesiog galvojau, kad bus dar geriau ir mes padarysim. O nešnekėjo jūs? Ar... Jie nešnekėjo po to laiško. Rimtai? Jiems buvo šokas, nes, nu, tokia, žinai, po to mes dabar jau po ten laiko biškį sako, nu, daug tų mielų, daug tų tiesų skirtingų. Mano tėvai dar įsiskyrė, iš vis viena pusė viena, kita pusė kita. Čia atverti tą skrynę, neaišku, kur jau ten, žinai, tos tiesos, aš labai daug tų tiesų turiu ir man labai norėjosi sužinoti, kaip yra. Tai. Aš galvoju, kad taip, tėvams gali būti skaudu, aš tą pripažįstu, bet tėvai žinodami, kad jiems yra... Tėvai ir taip žino, ką darė ne taip. Kodėl jie įsižeidžia tada, jeigu tą paskaito išrašyti ant lapo? Ir žinot, kad tokiais atvejais tėvai turėtų pagalvoti, kad ne jiems šito reikia. Nes jie ir taip žino, kad jų vaikui bus daug lengviau, aš net, jeigu jis tuos laiškus parašys. Dabar net susigraudinau, žinokit, nes parašiau, kad man reikia sveikti, aš noriu sveikti, jūs man galite padėti sveikti, sako, aš noriu. Ir tėvai turėtų netgi pyktelį, ar nežinau, kokios tos reakcijos į tokį savo vaiko laišką, kokia būtų mano reakcija. At man atrodo, aš kitą akimirką suprasčiau, kad jis tą padarė todėl, kad jam to reikia ir aš privalau tai gerbti ir netgi džiaugtis dėl to privalau. Tai man vat, šitie metų nekalbėjimai man iš tikrųjų šiek tiek keistokie. Aš bent dabar galvoju, kad aš sugebėčiau pasielgti kitaip. Labai ačiū. Aš ačiū, jeigu ir norėsis kada pakalbėti. Tai žiūrėkit, pačiai tada pabaigai. Čia daug, ne jau laiko? Mes ir taip jau daug. Čia įsikalbėjom. Žiūrėkit, tai kaip senatvėj, man labai gražu, kai vaikšto susikabinę už rankų poros. Kaip vat, vaikščiot senatvėj susikabinus už rankų? Kaip reikia nugyventi tą gyvenimą, kad senatvėj aitum vat, Kiprė ar kur, tai nežinau, už to rankučių saulėlydžio pažiūrėt. Sakyk, pataisysiu. Tai čia nuo to ir pradėjome. Tai va, aš ir galvojau. Čia vėlgi... Ne receptai, tik patys esminiai žmonių elgsenos dalykai ir savitvarda ir savęs auklėjimas irgi kiekvieną dieną, dar sulaukus netgi tokio amžiaus, reikia. Paties savęs auklėjimas. Nes mes kiekvieną dieną būnam situacijose, kurios mums kartais gali sukelti šoką ir vien egoizmo ir skandalais ir savo emocijų išreiškimu, jeigu suvokiam, kad nieko nepasieksim, tada mes patys su savimi komunikuojam ir ieškom išvadų. Ir daug dieve, kad jos būtų geros. Vat, jeigu tos išvados abiem pavyks, tada mes ir susikipsim kažkur prie to saulėlydžio. Aš gal ne taip pragmatiškai, labiau filosofiškai, nes pasakysiu, aš labai simboliškai. Nepagalvokit, kad tai tiesiog šiaip tokia tušia frazė, labai garsiai, kaip žinok, kaip sako, kinų patarlė, kad tušti indai garsiai skamba. Bet norint ir ne tai, kad senatvė, bet jau brandžiam
brandžiam amžiui vaikščiot susikabinus už rankų, reikia būti kažkada susikabinus sielomis. Ir jeigu tu jauti, kad iš tiesų, vat, aš būnagi tokių dalykų, ypač jaunystė, kai nežinau, ten moterims ten drugeliai po pilvą skraido, ten, nežinau, vyrams gal kokie kolibriai po kažkur kitur, neįsivaizduoju. Kutena, na. Kutena. Bet būnagi tokių dalykų atrodo, kad tiesiog susikeičia dvi sielos vietomis, ne, būnama tokių. Ir tai yra patys švenčiausi to, vat, tie tokie akimirksniai, kai tu gali pasakyti, o čia buvo taip, tai buvo tokia savotiška reinkarnacija. Ir jeigu įsivaizduosi, kad tai bus visą laiką, tai bus nesąmonė, tai visą laiką nebūna. Bet jeigu tu branginsi tai, kas buvo, tu visuomet norėsi paimti tą žmogų šalia savęs, einantį už rankos ir kad su juo eitum iki galo. Tai to ir linkiu ir sau, ir jums visi, mėly žiūrovai. O dabar pašnekėsime apie saugias kelionės nuo pat gimimo ir su mumis Saulius Vienažindys, Baby City ir Toy City ekspertas papasakos, nes aš, nu realiai, trys vaikai, bet ant tiek žalės, aš nežinau kaip viskas man gerai praėjo, bet domėjausi tikrai per mažai, manau. Ir todėl, Sauliau, mums sakykit, ar labai svarbu domėtis iš vis ton kėdutėm, ar gali pirkti bet ką ir tiesiog dėt į mašiną ir, vat, ir viskas? Ar yra kažkokie dalykai, kurie svarbus ir mums nu, dėl saugumo turim atkreipti dėmesį? Taip, savana, aišku, kad taip. Kodėl? Kodėl? O kodėl, pavyzdžiui, aš negaliu paimti kažkokios senos kėdutės, kodėl vat, mes kalbam šiandien apie Britax? Britax. Mhm. Britax vien jau dėl to, kad jinai gamina automobilinės kėdutės, Britax pradėjo gaminti nuo 1966 metų. Tai jau 57. Ir ne tik gamina, bet jie yra vien iš lyderių automobilinių kėdučių gamybos. Ir tiek laiko įsilaikyti rinkoje, tiek turėt patirties, tai kažką tai jau iš tikrųjų gero sako apie tai. Kokia kilmė šalis? Ką? Vokietija. Ai, nu, tai jau Vokietija man visą laik skamba kaip kažkokio aukšto lygio, žinai, bent jau apie mašinas, tai būdavo, kalbėdavo. Taip ir yra, jie iš tikrųjų labai pedantiški. Buvo šitoje gamykloje, įspūdingus stendus turi, įspūdingus crash testus daro, ir įranga ir visa kita labai tvarkinga ir kaip vokiečiai. Kaip vokiečiai, tvarkingai nuo pradžios iki galo. O žiūrėkit, nu gerai, tada pakalbėkim, dabar turim šitą mažą kėdutę, kaip jinai vadinasi, kokio čia yra amžiaus ūgio svorio, kaip iš vis tos kėdutės prasideda. Nu va, gimė man vaikas, aš, nu buvo taip ir santariškėse, aš, pavyzdžiui, pirmą vaiką prasivežiau su to lopšiu mašinoj, ten sėdėjau kažkokiu, nežinau, bet kokį davė. Be kėdutės. Ir... Nu va, taip, bet taip gavosi, aš realiai tikrai nei ligoniai nepasakė, ar ten reik, ar nereik, turėjom kažkokį lopšį, įsidėjom ir įsivežiu. Taip, jeigu... Ne, nedarysiu, čia su antru, trečiu buvo viskas pasimokyta, bet pradžia buvo labai bloga. Su ketvirtu irgi nedarysiu. Ne, taip va, tai sakykit, kaip yra, ką reiktų, iš karto reiktų domėtis nuo pat pradžių, ar tik gimsta vaikas ieškot, ar čia reiktų klausimą šitą paspręsti anksčiau? Šiaip paprastai tai reikėtų anksčiau biškutį pasidomėti, nes tos paprastai naujagimė kėdutės jos ir ant vežimėlio dedės ir mamas iš principo pasidomė. O sakyčiau, automobilinė kėdutė tai yra pats svarbiausias pirkinys vaikui. Tai yra surištas su saugumu, tai yra tas daiktas, į kurį reikėtų atkreipti didesnį dėmesį negu į kitus daiktus, kuriuos perka mes naujagimė. Mhm. O kodėl tada Britax? Nu, gerai. Suprantu, vokiška kokybė, viskas. Kas dar, kas čia gali skirtis nuo kitų, nu, man atrodo, plasmasė, pilka dažna spalva. Kur čia yra jos pliusai? Šitos kėdutės. Iš tikrųjų sutinku su jumis, nes visas tos kėdutės atrodo medžiaga, plastikas ir viskas. Nu, koks ten skirtumas, ar ta kėdutė, ar ta kėdutė. Bet iš tikrųjų plastikas yra... komponentinė medžiaga, tai nėra ta medžiaga, kuri išaugo, nukertam ir naudojam. Mhm. Ir tos plastikos sudėtis yra labai ir labai skirtinga. Ir būna geresnio, sakykime, plastiko arba blogesnio plastiko. Kodėl tai svarbu? Tai yra svarbu dėl to, kad dar naujagimio kėdutės, tai taip, jos naudojamos 8-9 mėnesius. Iš principo, noriu pasakyti iškart, kad automobiliniam kėdutėm nėra svarbu nei amžius,
nei svoris. Svarbiausias kriterijus, pagal kurį reikėtų rinktis automobilinės skadutes, tai yra ūgis. Mhm. Ir labai gerai, kai su didesniais paaugusiais vaikais mamos ateina į parduotuvę ir pasimatuoja kaip drabužį. Mhm. Tai ką noriu pasakyti, kad grįžtant prie plastiko, tai tos automobilinės skadutės, kai yra jos parduotuviai, normalioje temperatūroje, viskas yra gerai ir tvarkoja, bet jos naudojamas vasarą, paliekamas mašinai, kai mašina saulės su tokio toje kaista iki 50-60 laipsnių. Mhm. Žiemą lygiai taip pat lieka kėdutė minus 10-20, tas temperatūrų skirtumas minus 10 laipsnių, jisai nėra labai puikus dalykas, tie šalčio karščio ciklai yra, nėra gerai plastikoje. Tai iš esmės tas plastikas, pavyzdžiui, jeigu jisai sušala ir prastas, tai gali būti, kad įvyksta avarija kažkokia ir vidu jis jau gali būti įskilinėjęs ir įsitaškyti gabalais, ne? Ne, nu... Gal nereikia taip drąsiškai, bet tai jo. Tai o tai gerai, kas su šita plasmasė tada įvyksta? Šita plasmasė, Britoksas deklaruoja, kad jinai neskyla, nebūna aštrių kampų, jinai netgi ekstremaliu atveju jinai lankstosi, jinai yra puikios ir tikrai nereikėtų bijoti šio plastiko kokybę. Wow, ta prasme, galima taip kurti dar ir... Nu gerai. Vienas iš tokių dalykų, kurios galbūt vizualiai tu net nežinai ir nematai, kitas dalykas jisai yra. O dar jūs kalbėjote apie saugumo dalykus, daro testus, ką su kėdutė galima paimti, mesti sieną, kaip, ta prasme, kaip atliekami testai mašinose, jie dideli? Aš manau, kad Britoksą galima mesti sieną ir nieko jam nesitiks, nes plastikas tikrai kokybiškas. Nu, palaukit, gal ne. Gal kitą kartą. Bet yra nepriklausomi ekspertai, kurie testuoja kėdutės, tai gal vienas iš žymiausių vokiečių adakerą, kurie daro kreštesus, tušoje parduotuvė pasirenka kėdutės ir kažkokias tai išvadas pateikia, bet į tas reikėtų tik tai atsimintai, kad testuojama ne tik tai saugumas, testuojama ergonomiškumas į tą bendrą mhm. rodiklį, kurį skelbia DAC, įeina ir saugumas, ir ergonomika, ir kaina, ir servizas. Tarp kitko, kas lėčia servizą Britox, ar ne? Ne vienas platintojas, ne vienas pardavėjas Britoxų neturi jokių ten kažkokių atsarginių detalių ir nekiša jokių nagų. Visas kėdutės, kuriom, nu, kaip sako Simonas, trenkia į sieną ar šuo diržus nugraužia, jos yra surinkamos, vežamos į Vokietiją, į gamyklą. Ten yra remontuojamos, tikrinamos, testuojamos ir tik tada grąžinamos klientui. Mhm. Kad joks meistriukas nepakrapštytų ir po to ne... Jo, ir kažkokio tai varžtelio neįsuktų negaro. Ir ta prasme, jie taip, tai jau charakterizuoja apie įmonės požiūrį į saugumą. O taip, nu gerai, ir man svarbiausias, mažas vaikas, nieko nežinau, taip tas vaikas atrodo, kad suluš kėdutę, užsekti ją. Čia reikia diržais, ar kažkaip jinai kitaip segasi, kuo vat, šitą galima prisiekti tik diržu, ar galima dar kažkaip, galit kažkaip vat, papasakot, parodyti? Visas automobilinės kėdutės skirtos naujagimėms, jos segasi diržais. Aha. Bet patikėkit manim, tai padaryti nėra labai lengva ir paprasta. Dar parduotuvė, kai čia vat, stovi demonstracinė kėdė ir prieimas geras ir visa kita, tai galima padaryti. Bet aš manau, kad apie 90% tėvų, kai vaikas yra automobiliniai kėdutėj, lyja lietus, galbūt vaikas nepatenkintas, vietos nėra daug, paskubom tikrai sudėtinga, labai, sakyčiau, sudėtinga teisingai ir tvarkingai pritvirtinti automobilinį kėdutę diržais. Mhm. Todėl yra tam skirtos bazės, kurios tvirtinasi automobilyje, lieka jos automobilyje, atsineši vaiką, atsidarai durelės, padedi tą kėdutę ant tos bazės, užsifiksuoji ir tu saugiai, tvarkingai važiuoji su to kėdutė, vaikų problemų. O diržais? Irgi įmanoma, ne? Jeigu... Jo, įmanoma diržais, bet nežinau. Jeigu geriau. Yra galimybė, reikėtų naudoti bazę. Aš matau, kad tvirtinimas diržais yra nesaugus. Jeigu tai padarom tvarkingai, gerai, teisingai, tai viskas tvarkoja. Ok, tai šita yra nuo kokio amžiaus reikia, nu, maždaug? Ir tada iki kiek čia? Ar ūgio? Kaip sakėm, kas svarbiausia? Ūgis. Tai iki kokio ūgio? 76 centimetrų. 76, tai čia yra maždaug iki...
Nežinau, dabar vaikai auga skirtingai. Gerai, čia nuo 7-6 ką mes imam kažką kito? Reikia? Taip, taip. Ir ką mes imam? Ir nuo 76 imam automobilinę kėdutę, kuris skirta nuo 76 iki metro, iki metro 5 centimetrų. Ta prasme, noriu pasakyti, kad vaikui reikėtų 3 kėdučių. Tai yra naujagimio kėdutės, ta vadinamos antros kėdutės nuo 76 iki metro, iki metro 5 ir tada jau nuo metro, nuo metro 5 iki metro 40. Po to jau galima sudinti vaiką į mašiną, jeigu, jeigu normaliai automobilyje eina saugos diržai per petį. Daugiau jokių kėdučių nereikia. Wow, iš tikrųjų gražu, nes aš kažkaip, wow, šitą kokią gražį norėčiau, tokios net namie. Man iškart klausimas, aš matau, va čia jau įstatyta viskas, kaip turi būti, jinai net sukiojasi, čia ta prasme, tu gali labai lengvai šone vairuodamas savo vaiką soskę įdėti. Šiaip klausimas, ar galima prieki tą kėdutę vežiot? Nu, nes matau kartais mamytės prie šviesoforo, kad jos niurkino tos vaikus šalia, ar tai nėra labai saugu? Šiaip nereikėtų to dalyko daryti, iš tikrųjų, tai keleivio automobilinė sėdinė nėra pati saugiausia vieta, kur turėtų sėdėti vaikas. Bet jo, kažkas tai daro, kažkaip tai daro ir tik tai galbūt man rekomendacija tokia, kad jeigu tai automobilinė kėdutė skirta naujagimiai ir vaikas važiuoja nugarai kelią, tai būtinai turėtų būti atjungtas oro saugos pagalvės. Ir keleivio sėdinė, automobilio sėdinė turėtų būti atstumta kiek galima atgal, kad būtų daugiau vietos. Bet ten ir nėra izofikso, tai ten... Ai, nu va ir prasidam, reiškia, reik mokėti diržais, reik mokėti viską daryti tvirtai. Ne, gal geriau galia pasodinti, kur yra... Gerai, mes dabar prieinam prie nuo 7-5 į viršų, ne? Augam ir... Į tą jau mažesnė netilptų šiaip vaikas fiziškai, ne? Iš principo nereikėtų vaiko laikyti ilgai toje automobiliniai kėdutėje, nes vaikam tada susidaro toksai nu, nepatogų, spaudžia, negera ir iš principo jie pradeda nemėgti automobilinių kėdučių. Turėtų vaikui būti patogų. O šita kapsulė, jau, na, tu įsodini, jau jinai nenešiojama. Šita kėdutė yra jau skirta tiesiog čia... važiuot mašinoje, ne? Ir... Iš tų kėdučių, kurios visą laik būna mašinoje, kol jų neišim. Tai išsiema labai lengvai, paprastai. Tobula tuo, kad jinai sukasi. Iš principo, reikėtų vaiką kiek galima ilgiau vežiot nugarai kelią, nes tai yra pats saugiausias būdas ir nevelti tos yra rekomendacijos, kad bent jau iki 15 mėnesių reikėtų vaiką vežti nugarai kelią. Čia viskas dėl to, kad galva yra ta, didžiausia, ir... ją reikia labiausiai saugot, kaulų nėra, jeigu miniai, bet svarbiausia ta... Jo, menų dar mažokai ir iš tikrųjų pats tas, ką reikėtų saugoti, iš tikrųjų reikėtų galvą saugoti. O gerai, kodėl va tokia kapsulytė? Kuo jinai čia išskirtinė, ta prasme, va, aš matau, kad labai jau tokiai sėdė tikrai, bet sukiojasi, ne, pliusas, kas dar? Didelis pliusas dėl to, kad visų pirma, tai atsukiai durelės, ar ne, ateini su vaiku, pasodini vaiką ir nusukiai kurią, kažkurią tai pusę. Nes yra, jeigu kalbant apie šitą kėdutę, ar ne, tai... Kaip jos pavadinimas, aš tik tai, kad va, būtų, jinai turi kažkokį savo tokį, ar jos tiesiog... Vadinkim ją dual fix, tai ai, ta prasme jo. Gerai. Tai tokio tipo kėdutės, kurios sukasi, jos iš principo turėtų turėti dvi atraminės kojas. Tai viena koja, kuri remiasi automobilio dugną, ar ne? Ir kita koja, kuri remiasi automobilio sėdinį. Tai bet kokiu atveju, ar jūs ar jūs kažkas, tai tos atramos kojos, tos vadinamos, jos sugeria ir apsaugo. Aš galvau, kad visą laiką tiesiog, kad stabiliau stovėtų, bet apie saugumą mažai galvau dėl tos kojos. Bet tas pasukimas, aš įsivaizduoju net vaiką išimti, tu atsidarai duris ir tau nereikėjo taip, tu gali pasisukti kėdutį ir išsimti lengvai vaiką, ha? Taip. Nu va, nuo metų mes keliaujam į reaktyvinius, čia kaip lenktynių. Nuo metro jau į lenktynę sėdam ir iš karto man pirmas dalykas, čia mano spalva, bet spalvų gal yra, ne? Jo, tikrai pasirinksit. Gali pasirinkti pagal automobilį savo ir šiaip, kuri tau patinka. Pagal sudėti medžiagos yra su medvilnė yra kvepuojanti daugiau medžiagą. O, jeigu tavo vaikas, pavyzdžiui, labai prakaituoja, gali biški pasirinkti tokias medžiagos, arba jis tai kažką energizuoja, ne? Arba yra vasariniai užklautukai, kurie dar puikiau tiks ir apsaugos kadutė nuo visų trupinių, limonadų, žaislų ir taip toliau. A, užsideda, nuimi išpurtai. Taip.
Nes tengi visko galima rasti. Aš manau, kad vaikai nuo metų vaikų kėdutės yra, ten yra lobiai, ten yra lobiai iš tiesų. Ir aš apie apklotukus net negalvau. Yra tokie specialiai apsitraukę būtent taip, kaip... Žinoma, taip, jo. Kiekvieno modelio yra skirtingi. Jie yra medvilniniai ir vaikas žymiai mažiau prakaituoja. Ir žymiai tvarkingesnė, sakyčiau, kėdutė būna tada. Ir lygiai labai lengvai prižiūrimo. Nuėmė, išplovė. Ir... Wow, geras. Net, nu va, viskas, žinai, per vėlai žmogus. Gerai, vat man ten įdomu labai XP pad, ten yra mobiliakui vieta. Nu, aš žinau, kad dabar jaunimas labai anksti pradeda, bet dar nuo metų. Kas ten yra? Dabar toks asto ir išsiskiria, vat šit. Yra kabliukai, yra mobiliakui vieta, kaip Simona sako, iš tikrųjų tai ne visai mobiliakui. O kas ten yra? Ten yra diržo paminkštinimas, ta prasme, ten įsideda automobilinis diržas ir yra paminkštinimas. Kas yra, turėjo sprakti su trijų taškų saugos diržais, ta prasme, tai kartais ant krūtinės lieka ilgai mėlynės, jo, jeigu nuo staigaus stabdymo, nuo staigaus. Tai, Britaxas deklaruoja, kad šis vat, X-patys vadinasi, arba diržo apsauga apie 20-25% smūgą sugeria. Wow, nu ir čia smulkiai, bet mes matyt, šiaip per mažai galvojam apie nelaimės ir įvykius, ar ne? Nu šiaip, kai perkam kėdutę, niekada negalvojam, nu mums tai tikrai neįvyks, ne? Bet turbūt reiktų pasimokti iš kitų klaidų. Pasisaugoti ir tada galbūt geriau neįvyks, arba kad ir įvyks, tu bus viską padaręs, kad kas nuo tojas priklauso, kad neatsitiktų kažkokia tai negeras. Gerai, kabliukas tas dar žalias, man į mane žiūri. Pavyzdžiui, kabliukas irgi žalias. ar jis mėlino? Turi Britaxas tokių, sakyčiau, pastebėjimų arba kam tas kabliukas skirtas? Tas kabliukas yra skirtas tam. Visų pirma taip, čia jau yra vaikas didesnis ir segasi automobiliniu diržu, kaip mes jau suaugę segams ir jie yra trijų taškų. Mhm. Prieš tai buvo penkių taškų, kaip lenktynininkai sėdėjo, tai per pečius abu eina ir per klubus ir tu niekur neišslysi. Ir kai tik tai vaikas atsisėda į trijų taškų arba į tvirtinamą automobilį, nu, kam patogu su tais diržais prieš tam būti, jisai bando išslysti. Ir jeigu vaikas slysta į apačią, tai tas diržas, kuris eina per petį, jis jau nebeina per petį, jis eina bele kur. Ir tada vaikas lieka tik tai prisektas per juosmenį. Per pilvą, ne? Per pilvą, jo. Tai Britaxas padarė tą kabliuką, atrodo paprastas dalykas, ten nusikabina diržas einantis per juosmenį ir tada vaikas neturi galimybės lysti žemyn. Ir tada tas diržas, kuris eina per petis, yra visada tvarkingai, gerai vietoje ir teisingai. Wow, o šita kėdutė iki kiek? Tai mes čia jau galim turbūt keliauti iki beveik pabaigos savo? Beveik pabaigos. Ir šita kėdutė, jo, čia jinai išsididina, pasikelia ir ta kėdutė reikia naudoti tiek, kiek galima ilgiau. Mhm. Nes po to jau ten yra tie vadinami paaukštinimai, busteriukai, kurie iš principo nieko nedaro, tik tai pakelia vaiką tam, kad... Per langą matytų. kad būtų vaizdas per langą. Ir, o svarbiausia, kad diržas, kuris eina per petį, eitų per petį, ne bele kur. Mm-hmm. Nu ir gerai, dar, kodėl, pavyzdžiui, jeigu jau imam tą paskutinę kėdutę, nu, kada iki jau užvažiavimo, kodėl imam šitą? Tai jau vienas dalykas, kad jie turi tokių dalykėlių, kurių neturi kiti. Niekas, jinai graži, čia man svarbu. Su pirma, tai graži. Taip. O antra saugi. Saugi. Ir trečias dalykas, kuris turbūt yra labai svarbu, renkantis tokio tipo kėdutės ar ne, tai pasižiūrėkim, kiek jos išsididina. Mhm. Ta prasme, jeigu jūs galvojate, ar Britaxą pirkti, ar ne Britaxą pirkti, reikėtų jo sudėti ir pasižiūrėti, kuri aukščiau įsikelia, kuri turi vėlgi lygiai taip pat galvos apsaugą gilesnę, patogesnę, tvarkingesnę. Ir tada, aš manau, padarysit... Viskas bus aišku, ne? Viskas bus aišku. Tai reikia ateiti pas jūs į parduotuvę ir tiesiog viską pasičekinti.